jums šiandien priekaištavo vėl du žmonės, tai yra Agnė Širinskienė ir Žemaitaitis, kad neva jūsų, jūs iš tikrųjų va, tos komisijos sudarimo metu, nes dvi jūsų frakcijos narės, ten neaišku kokios neįvardijo Širinskienė. Aš galiu pasakyti, Lina tai yra Baškienė. Ir dar viena. Dar kažkas, tai Baškienė. Jos nebuvo Seime, bet jos registravosi, bet nebalsavo. Ir neva dėl to sugriuvo komisijos sudarimas. Buvo kokie nors su... Na, kodėl jūs taip jūs paklausėt? Kodėl jūs taip pasilgėt? Aš dar papildysiu savo kolegę. Aš ir mano kolegos tikėjosi, kad Bilotaitė, kaip kovojantį Ukrainą suvienijo Europą, tai Bilotaitė suvienis Seimo opoziciją. Tai ar pavyko šitas suvienimas? Aš manau, pavyko tikrai dėl kokių ten tų techninių priežasčių, man sunku pasakyti dabar, bet na, balsavimus yra 50, 61 prieš ir 4 susilaikė, tai 65-50, tai apie ką mes kalbame. Tai tiesiog faktas yra tai, kad nu, dauguma yra gerokai didesnė ir iš opozicijos dėl įvairių priežasčių nemažai žmonių nebuvo. Tai ir komandiruotis, ir kai kas ir neštumo atostogose, ir laidotuvės, tai visokių. Bet čia tie dalykai, nei du, nei penki balsai, net ir visi balsai susirinkę nekeičia. O kad pavyko suvienyti, tai faktas, kad pavyko suvienyti, skius va tokius, žinot, marginalius pareiškimus, tai ir buvo surinkta pakankamai daug parašų ir ta bendra pozicija. Jinai buvo išlaikyta, aš didelių vilčių tikrai komisiją nedėjau, net ir teoriškai kalbant, jeigu būtų pavykę ją sudaryti, komisijoje daugumą vis tiek sudaro valdančių atstovai. Tai žinotume, kuo ta komisija gali pasibaigti. Aš daugiau vilčių dedu, realių vilčių dedu visgi į generalinę prokuratūrą, kreipimasis mūsų frakcijos yra išsiūstas. Ir tikiuosi, kad nu, nebus taip valdiškai pažiūrėta arba tiesiog bandoma nurašyti šitą įvykį kažkokiem, tai kaip sako, biurokratiniams susipratimams, tai yra ne biurokratiniai dalykai. Ir manau, kad Teisėsauga, bent jau generalinė prokuratūra pasižiūrės labai rimtai. Ir tai yra vienintelis dalykas, kur mes galime gauti iš tikrųjų atsakymus, kas tuo metu nevykdė arba netinkamai vykdė savo pareigas. Taip, suprantama. Premjerė, ar jums buvo labai didelė staigmena jų pasiusta valdančių žinutė vakar per žiniasklaidą? Dantis už dantį, Algirdas Stončaitis už Agnę Bilotaitę. Ne, nebuvo staigmena, kadangi tikrai mes žinome, kokie propagandistai vykdo konservatorių sakymus, tai jau buvo žinoma ir žinoma daugiau yra mūsų aplinkybių, bet tiesiog norisi, kad tegul propaganda savo darbą padaro, o po to mes tikrai dėsime visas pastangas ir dėsime iki galo visom teisiniam priemonėm, kad nebegrįžtų tie laikai, kada, žinote, ponios Grybauskaitės laikais pažymos būdavo nutekinamos, slaptos pažymos valstybės, paslaptis nutekinama yra politikams, neteisėtai, politikai neteisėtai su ta valstybės paslaptim susipažįsta ir po to jie nutekina atitinkamai žiniasklaidos priemonė, kuri vykdo konservatorių partijos susakymą. Tai yra įvykių pradžia yra 19 metai, tai susiję ir su prezidentinė kampanija ir su tikslais, kuriais tuo metu būtų buvę padaryti, jeigu aš būčiau patekęs į antrą turą, bet kadangi nepatekau, tai ta, matyt, jų tas planas gulė į stalčiuką, o dabar mūsų labai bijo, nors skaičiai reitingai skelbėmi, kad nereikėtų mūsų bijoti, bet realiai faktas tas, kad yra didžiulė baimė ir tas planas, kuris yra parengtas, jis yra vykdomas nuosekliai ir už to plano stovi pati aukščiausia konservatorių partijos vadovybė. Žiūrėkite, toje publikacijoje, kaip Rūta minėjo, remiamasi anoniminiais šaltiniais informacijos. Nors tie anoniminiai šaltiniai taip ir nepatyrėse akimi yra akivaizdus, tai yra vienas vidaus reikalų generolas nesenai išėjęs atsargą, bet ne Ričardas Pocius ir aišku premjerės patarėjas Kęstutis Lančinskas.
Kiek prisiminome, jūs premjerė, kai jisai laimėjo konkursą į muitinės direktorius, jūs jo, būdamas premjeru, nepatvirtinote. Kodėl nepatvirtinote ir ar tai nėra dabar kerštaujami jums už tai? Na, man atrodo, kad ir konkurso net nebuvo. Procesas iki konkurso nepriejo ir konkursą organizavo finansų ministerija ir finansų ministerija gal tai iškilo kažkokių tai niuansų aplinkybių, nes konkursas net, nematrodo, net nebuvo įvykdytas yra. O apie tai, kas čia kur kokių tai turi asmeninių gal kerštų, tai taip, tai yra senos istorijos, bet šiuo atveju dar reikėtų ne, nekalbėti apie konkrečius asmenis. Tą mes tikrai padarysim artimiausių metų ir padarysim teisinių kelių, aišku, ir visuomenė tą turės sužinoti, bet iš tų šaltinių, kaip sakote, tai na, faktas tas, kad net aš tų dalykų nežinau, nes procedūros susijusios su slaptumo patikrinimu, ne tik tai dokumentai, bet ir procedūros sudaro valstybės paslaptį. Ir už valstybės paslapties atskleidimą yra numatyta baudžiamoji atsakomybė, be jeigu tai padarė statutinis pareigūnas, tai yra atleidimas iš darbo ir baudžiamoji atsakomybė. Tai faktas ten, kad yra matyt skambio kažkurioje bažnyčioje, bet gal ne iki galo, nes faktas yra labai paprastas. Jeigu žmogus, bet koks žmogus, jisai atsisako būti tikrinamas poligrafu, tai automatiškai Valstybės saugumo departamentas leidimo dirbti su slapta informacija neišduoda. Tai procedūros yra baigtos pilnai ir tai kalbu apie 19 metus ir jeigu tas leidimas buvo išduotas, vadinasi, nei tokio siūlymo, nei tokio atsisakymo tiesiog nebuvo. Galbūt buvo bandoma iš tų asmenų, kurie dabar tą informaciją atskleidė valstybės paslaptį, o tikėtina, kad tą paslaptį galėjo žinoti tik tai Valstybės saugumo departamento darbuotojai, buvę galbūt darbuotojai, tai tą paslaptį, kurie atskleidė ir kur tokius dalykus paviešino, faktas, kad matyt, kaip jau minėjau, 19 metais buvo kažkokius tai bandymai panimanipuliuoti, bet galbūt ir norėta tą padaryti, bet faktas, kad pati procedūra tikrai atlikta pagal įstatymą ar pasibaigė to, kad tas leidimas buvo tiesiog Valstybės saugumo departamento oficialiai išduotas ir patvirtintas, kad žmogus gali turėjo turėti tą žymą, kurią turėjo turbūt apie 40 mečius Lietuvoje nepertraukiamai. O sakykit tada vat, iš kaip galėjo apskritai, kas, jūs paaiškinkite dabar aiškiau žmonėm tokį dalyką, 19, nuo 19 metų guli va šitą istoriją, ne? Tokia vat supakuota ir jinai išlindus. Bet ten yra, sakoma, pasikvietė Skvernelis VSD vadą ir liepė jam, grubiai tariant, apeiti procedūras, nepaisyti tų savo nuostatų, kad be poligrafo, jeigu žmogus atsisako poligrafo, jisai nebegauna tos leidimo ir privertėte jūs VSD vadą šitaip pasielgti. Tai yra nepaisyti savo ten tų taisyklių. Ar tai buvo toksai pokalbis dėl Stončaičio, jūsų ir VSD vadovo? Matote, turbūt būtų sunku įsivaizduoti, kaip galima paveikti VSD vadą. Pirmas dalykas, antras dalykas, tos dokumentus, kuriuos pasirašo pareigūnai dėta parašus. Tai kas dės parašą, prieštaraujant įstatymui. Jeigu netlikta procedūra, tai turbūt pasirašymas, kad žinote, aš atlikau procedūrą ir suteikiu na, leidimą dirbti visiškai slapta informacija, tai reiškia savo nuosprendis. Trečias dalykas, kaip minėjau, tos procedūros, kurios yra atliekamos, tikrinimos, tai nėra informuojamas nei ministras pirmininkas, nei kažkas tai kitas. Tiesiog tai yra normali procedūra ir tu galutiniam variante, kada gauni iš saugumo departamento jau išvadą, tiesiog padarai formalų dalyką. Aš net neatsimenu, ar tą padariau, bet matyt pagal įstatymą tą reikėjo padaryti. Gavus išvadą, formaliai tas leidimas buvo pasirašytas. Bet visa procedūra, kuri atliekama yra, tai apie tai niekas niekam nepasako, nei VSD vadui, nei VSD vadas kažkam, tai kuris nėra iš esmės šios procedūros dalyvis. Tai jo labiau, kad ir kiek aš prisimenu tą publikaciją, tai VSD vadas irgi tokios informacijos na, jisai nepatvirtina. Ar įmanomas vis dėlto normalus dialogas tarp valdančių ir opozicijos? Sprendėte iš šios dienos, pavyzdžiui, posėdžio, kai komisijos sudarimo projektą pristatė jūsų atstovas Domas, kaip pavardė? Griškevičius. Griškevičius labai korektiškai, labai oriai atsakinėjo į klausimus, tikrai parodė aukštą politinę kultūrą.
Bet po to iš karto Jurgis Razma klausdamas faktiškai apkaltino projekto autorius vos ne kišimusi į iki teisminį tyrimą dėl riaušių, o po to Bilotaitė jau po sėkmingo balsavimo spaudos konferencijoje vėl grįžo prie na, tos pačios leksikos apie generolą, kad tai yra neadekvatus vadovas, kad tai net grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai galbūt taip sunku kalbėtis, kai tokia leksika naudojama. Aš dar prieš atsakydamas į šitą klausimą dar norėčiau šiek tiek grįžti atgal. Mes palietėm vieną epizodą apie PSD atliekamas procedūras. Tačiau mes dėja turime kalbėti ir apie kitą, matyt, artimiausiu metu kalbėsime apie tai, kad kriminalinės žvalgybos bylos, apie kurias aš kažkada kalbėjau ir jūsų laidoje, vėlgi yra teikiamos neteisėtai atskleidžiant valstybės paslaptį aukščiausiams valstybės politikams, kurie, turėdami labai aiškų tikslą, tą informaciją viešina, nutekina ir po to tiems pareigūnams, kurie tą neteisėtą veiksmą padarė dar ir suteikia aukštesnės pareigas apdalina postais. Tai apie tai bus aišku, kad tikra kalba, bet va tokiais būdas, kada vėl grįžo na, manipulacija, neteisėtas poveikis visokiam įmanomom pažymom, feikiniam dažniausiai, tai kurios yra sukurtos iš nieko ir dar jos yra viešinamos, nors ir tai, nes tas niekalas yra sudarantis valstybės paslaptį, tai na, jau artėjame prie ribos, kada tikrai šitą vyriausybę arba valdžią bus galima vadinti režimu, oficialiai tą padaryti. Tai bar kalbant apie kontaktą arba dialogą, koks dialogas gali būti, na, apie Jurgį pagalio kepurę ar nusišnekėjimą, tai nėra ką kalbėti, nes iki teisminis tyrimas yra baigtas ir byla praktiškai ruošiama ar tai atiduota teismui ir nieko tai bendro neturi tas, kas įstatymą pažeidė, kaip pažeidė, įvertins teismas ar pažeidė ir tik tai teismas nuspręs, kas iš tų žmonių yra kaltas ar ne. Čia yra kalba eina apie kitą aplinkybę, labai svarbi, kad galimai buvo duoti arba neteisėti nurodymai, arba netliktos pareigos ir valstybė naudojo smurtą, neteisėtai pažeisdama įstatymus ir dėl to yra atsakingi, turi būti nusakyti atsakingi asmenys. Tai čia ne tai, kad noras kažkur tai kištis į teisminį tyrimą, bet noras, kad tas tyrimas atsakytų į šitos klausimus. Nuo ponios Bilotaitės po to pasakymai, tai, na, žinote, man pati atrodo didžiausia grėsmė mūsų saugumui kelia su savo nekompetencija vadovaudama vidaus reikalų sistemai, o nekalbėtų apie generolą ir tokie pasakymai, kad jisai yra grėsmė nacionaliniam saugumui, turi būti pateikti faktinėm aplinkybėm. Dabar šiandien tarp tik pavyko gauti to garsaus tarnybinio patikrinimo išvadą, kada pociui buvo paskirta nuobauda papeikimas, kuri buvo užslaptinta vyriausybės posėdžio metu, išjungta transliacija, tai dabar ją perskaičius, man nebekyla bejonių, dėl ko jinai buvo užslaptinta. Dar tokio teisinio niekalo, už kurį pritempus, jau tai pritempus, skiriama net papeikimas, tiesiog per tos dešimtmečius, kada teko praleisti taip pat statutinį organizaciją ir pasirašinėti tokias išvadas ir bausti žmonės, dar neteko matyti. Tai manau, kad teisme, kadangi tai yra tas ginčas teisme, tai teisme paaiškės ir visuomenė tos visos aplinkybės, na, galėsime tada patys įvertinti ir vidaus reikalų ministerijos ir vyriausybės kompetenciją, kadangi nuobaudą generolui Pociui paskyrė vyriausybė. Tai gal labiausiai valdančiosios ir išgazino šitą būsimą komisiją, kurios nepavyko šiandien įkurti, nes būtų atverta valdžios visa virtuvė. Visi kokiam procedūrom vadovaujasi, kokiam normam ir kokiais mechanizmais, matyti, tai labiausiai. Tai jeigu tu neturi ką slėpti, tai ta komisija turėtų negazinti, bet na, Seime komisijos jos yra politinės ir būna politizuotos. Tai dar kartą pabrėžiu, kad bet kokioj komisijoje valdantieji turi savo daugumą ir tada, nu, vėlgi, jeigu tu nenori tiesos nustatyti, tai ta labai lengva padaryti ir manipuliuoti komisijos darbų. Lygiai tas pats, kai žiūrėkite, yra Seimo antikorupcijos komisija, kuri formaliai vadovo pozicijai priklauso opozicijai, tai tam pačiam Algirdui Stončaičiui, tačiau ne vienas bandymas ištirti galimus korupcinius ryšius Vilniaus savivaldybėje, Šimašiaus, tos pačios rehabilitacijos centras švaremo ir visos kitos istorijos, kas reikia valdančiosius, jos nepajudėjo iš prieties taško. Tiesiog jie balsų dauguma nusprendžia, kad nereikia tirti.
Ir matyti, tas pats Algirdas su savo tokiu įkyrumu, vieną kitą penktą bandymą, kad reikia na, visgi žiūrėti objektyviai ir tirti, jisai taip pat susitraukė nemalonę ir va, tai tos istorijos, kurios vyksta jo atžvilgiu, tai taip pat tai yra susijęjamos ir su veikla antikorupcijos komisijoje. Mm. Tai Stončaitį reikės kviestis, kad tai papasakotų, kokiu dar tyrimu atsisakė na, vykdyti šitą komisiją. Aš norėjau visų paklausyti, žiūrėkit, kai jūs buvot valdžioje, viskas buvo liktai priešingai. Prie Seimo šurmuliavo pono Tapino organizuojami mitingai, daugumos atstovai lipo ant tų tribūnų, jūs kalbėjote su tom miniom, kurios nebuvo draugiškos. Ta prasme, jūsų tuometinės daugumos atstovai kalbėjo. Dėl Baščio buvo lygiai taip pat komisija. Va dabar, jeigu jūs tokiom aplinkybėm susidurtumėt, nu, turėtumėt bilotaitę tokią, jūs nebūtumėt, kaip jūs būtumėt elgesis? Vat, jeigu yra... Neįmanoma, aš tikrai nebūčiau turėjęs tokios bilotaitės. Net ir vėlgi objektyviai kalbant apie buvusią prezidentę, tai net nebejoju, kad tiek prezidentė, tiek aš mes nebūtume net teikę, bet nebūtume net ir paskyrę. Nes žmogus, kuris neturi absoliučiai darbo patirties, jokios, apar tai, kad buvo konservatorių partijos Klaipėdos regiono skyriaus koordinatorius, iš karto pateko į Seimą ir tik tai Seime čia labai gražiai, neturint pozicijos, žinote, tris frazes išmoktas, kurias skaitama iš lapelio kartoti dvi ar tris kadencijas, tai tokio žmogus skirti į ministeriją, turint net vadovavimo patirties, ne dviem, ne trim žmonėm, neturint pavaldžiausiai savo struktūroje, nei vieno žmogaus. Iš esmės, nesuprantant, kaip veikia tas valstybės tarnyba, kaip veikia organizacija, įstaiga, kuriai reikia vadovauti, o čia visai sistemai, tai tiesiog net ir aš jei būčiau atnešęs tokią kandidatūrą į prezidentūrą, tai būtų man parodytos durys ir teisingai būtų padarytos. Nes bet kokiu atveju visą laiką tu prisėmė atsakomybę, kaip teikėjas, bet lygiai tą patį prisėjama atsakomybė ir prezidentas, ar prezidentė, tai dabartinis prezidentas matė visų tų ministrų CV, matė jų darbų aprašymą, matė jų potencialą, gebėjimus ir kompetenciją gal galėjo kažkiek tai vertinti. Tai tokių istorijų nebūt negalėjo. Pas mane tikrai, aš šiandien galiu didžiuoti ir sakyti, beveik visais ministrės, pabrėžiu beveik visais, nes irgi visko buvo, tai jie buvo proto bokščiai ir kompetencijos viršūnė palyginus su dabartinė vyriausybė. Ir elgėsi padoriai, nes elgė taip, kaip elgėsi šita, prisižadėjusi daryti visiškai kitaip, ta pati ministrė pirmininkė prieš rinkimus ir formuodama vyriausybę, bet dabar mes matom bet koks bandymas na, kritikuoti ministrą pagrįstai arba kelti jam klausimus atsimušę į visiškai aklą sieną, į visiškai pilną, na, iš esmės, dengimą arba stogavimą tų savo ministrų. Dar aš norėčiau jūsų paklausti tokį dalyką. Seime niekaip nepaskiria to žvalgybos priežiūros, tų visų žvalgybos organizacijų priežiūros, na, to prievaizdo ombudsmeno ar dar ko nors. Tai jeigu jie iš tikrųjų norėtų sužinoti dabar, jeigu vat iki galo padėt taškus toj kompromitavimo Stončaičio istorijai, tai jeigu būtų tas ombudsmenas, jisai galėtų patikrinti iš tikrųjų vat ten tą žodis prie žodį. Bet kodėl neatsiranda šito žmogaus? Ar čia yra irgi tos sistemos dalis, kad kai tokiam drumstam vandenį taip, galima... Taip, kalbant apie galimybę apsiginti va, tokiose istorijose, taip. Tai kontrolierius yra labai svarbus dalykas. Taip, nelabai buvo laimingi ir žvalgybos institucijos, kad atsiranda toks institutas, bet nieko nepadarys. Na, kada yra tokia situacija, žmogus tampa visiškai mėsmaliai suvalgytas ir negali gintis, tai nenormali. Tai taip, tai būtų vienas iš būdų galimybių gintis žmogui savo teises, gintis nuo to nepagrįstų kaltinimo, nuo bandymų kompromituoti, galiausiai tiesiog ir pati žvalgybos institucija turėtų suprasti, kad tokio pareigūno buvimas, jis taip pat ir apsaugo juos nuo apkalbų, kad šiuo atveju vyks ar saugumo departamento atžvilgiu, nepagrįsti kaltinami metami. Tai nuo kodėl? Liepos pirmą dieną įsigaliojo įstatymas. Pareiga vėlgi skirti, teikti kandidatūras yra Seimo pirmininkė, kuri dėja vasarą taip stipriai dirbo kartu su Šimonyte prie antiinfliacinio paketo su opozicija, kabutėse, juokavant, kada mums buvo primeluota, tai to savo pareigos taip ir neįvykdė. Taip, tai nėra lengva rasti, bet tam reikėjo ruoštis iš anksto.
Du kontrolieriai numatyti, jie turi būti du, tos pareigybės turi būti paskirtos ir pradėti darbą. Tai bus, nebus lengva, kadangi reikės, na, kaip sakoma, galbūt surasti kažkokius kontaktus, pasitikėjimą įgauti vieni kitų, kalbant apie žvalgybos institucijas ir kontrolierių. Bet šiandien to nėra, kodėl nėra, mes irgi negirdim atsakymų, nes jie tiesiog dabar atsakymų nebeduoti, nebereikia, ignoruoja pilnai. Šiandien pilkasis kardinolas viename iš valstybinės žiniasklaidos portalų pareiškė, kad jis jau žino rezultatus 24 metais, kokie Seimo rezultatai bus. Tai galbūt ir rinkimų nebus. Jau buvo pasakyta, kad viskas, žiūrėkite, rezultatai bus apylygiai ir nuspręs fotofinišas. O fotofinišą, aišku, kas sudėlios. Tai mes turbūt jau iš tokio abejingo elgesio, ignoravimo ir pasityčiojimo iš visuomenės ir iš opozicijos, matome, kad jie garantuoti turbūt 24 metais, kad jie toliau bus, kaip Kubilius sakė, antrą kadenciją valdžioje. Tai tokį požiūrį turint, tai matyti, ieško galbūt tokių kandidatūrų, kurios galėtų na, nebūti nepriklausomos, o irgi atliepti matyti valdančiųjų lūkesčius. Ir aišku, tikrai, ar aš 1000% dabar esu įsitikinęs, kad sekantis žingsnis turi būti kriminalinės žvalgybos kontrolierius, kad galėtų žmonės ne tai, kad, nes žvalgybos institucijos jos jau veikia su tam vadinama penktąja kolona, su priešo agentūra, bet kriminalinė žvalgyba tai kerta per visus žmonės gali paliesti ir tokio kontrolieriaus nebuvimas taip pat daro prielaidas neteisėtai disponuoti valstybės paslaptį sudarančią informaciją, ją manipuliuoti, ją atskleisti, ją šantažuoti žmonės. Ir tikrai nežinau, ar šitai valdančiai daugumai turbūt tokios valios neužteks, bet jeigu įvyks sąžiniai rinkimai 24 metais, nesvarbu, kas ten bus iš centro kairių jėgų pagrindinė laimėtoja, kas ten sudarys vyriausybę, bet aš tikiuosi, kad toms jėgoms pavyks susitarti ir kriminalinės žvalgybos kontrolieriaus institutas bus įvestas, tada žmonės galės pradėti iš tikrųjų ginti savo teises. Tai jau tikriausiai paskutinis klausimas, aš norėjau paklausti tokį dalyką. Kaip jūs vertinate tai, kad žiniasklaida, vat, Stončaitis buvo išplėtota ta mintis, kad jisai neva atsisakė, nors tai paneigė visi, bet ponia Bilotaitė visai neseniai viešai atsisakė tikrintis poligrafų ir jinai liko tose pareigose, tačiau, kas mane nustebino šito istorijai, aš buvau įsitikinus, kad atsiras nu, nors vienas žurnalistas, kuris paklaus. Nes tos istorijos senos išmetimas yra susijęs su Bilotaitė, nu, plikaki matosi, ir gynyba jos. Bet vat, niekas nepaklausė. Tai kas čia, kaip jūs tą vertinat? Kodėl niekas nepaklausė? Nepriminė? Niekas šitoj kontekste nepriminė Bilotaitei, kad jinai atsisakė tikrintis poligrafų. Matot, ten buvo pasiūlymas, jisai nėra įstatymiškas pasiūlymas ir jinai neprivalo to daryti ir tikrai, matyt, žinodama, abejo ir nežinodama, matyt, patarė. Ir pasufliaravo viceministras, kuris būna kartu vaikšto, nes viena ministrė vaikščiot niekur negali, bet tokiom temom turi kažką tai šalia vesti savęs. Tai tiesiog patarė, kad tokio įstatyminio pagrindo nėra. Jeigu būtų, tai būtų kita situacija, dėl būtų galbūt ir todėl tų klausimų tokių nekyla, bet kita vertus, na, aš manau, kad dauguma žiniasklaidos priemonių, dauguma pabrėžiu, praktiškai beveik visos įskyrus, na, žinomas, kurios kam dirba, tai supranta ir suprato, kas čia procesas koks vyksta, kas čia prasidėjo ir kodėl, sakykime, praėjus 2 metams po buvusios vyriausybės ir daugumos veiklos visi svarbiausi tų žiniasklaidų priemonių tyrimų skyriai tyrė tik tai buvusius, bet per 2 metus nei vieno tyrimo, nei vieno kritinio straipsnio, nei vienos kritinės nuomonės šitų valdančiųjų atžvilgių kaip bedarytų nėra. Tai manau, kad daug kas supranta ir visuomenė, ir žiniasklaida, kuri tikrai yra žiniasklaida, supranta, ir kas čia vyksta. Bet dar baisiau bus, kada aiškės daugiau aplinkybių, kokiais būdais, kokioms manipuliacijoms tai vyksta. Ir bet dalyvauti patys asmenys, kurie kažkada išvengė baudžiamos atsakomybės vien dėl to, kad prezidentė Grybauskaitė pasinaudojo savo konstitucinę teisę, nors patys demonstravo aukščiausią skaidrumo standartą valstybei ir neliūdėjo baudžiamoje byloje dėl valstybės paslapties atskleidimo. Čia apie čia Ulbinaitė, čia kalbu apie ponią Ulbinaitę. Dėkui labai. Bet tie asmenys dabar veikia šitoje istorijoje. Taip. Visi tie patys asmenys. Mes labai tikimės, kad jūs išeisit su konkrečiau informacija ir sudėliosit taškus ant i šitoje istorijoje. Dėkojame, primėrė, aš manau, kad vis dėlto šiandien opozicija
pasiekė pergalę. Nors komisija nebuvo įsteigta, tačiau pasiekė pergalę, nes visai Lietuvai buvo akivaizdu, ką valdantieji nori nuslėpti. O nuslėpti... Dėl ko aš noriu irgi pasakyti, žiūrėkite, mes tikrai, kaip sakome, esame skirtingi. Tos frakcijos turime ir kokių požiūrių skirtumų, bet šio vietoje irgi, kada ta istorija prasidėjo, niekas nieko jokių bendrų koordinacinių dalykų nedarė. Pasikalbėkim, ką čia daryti. Visos politinės opozicinės frakcijos išreiškė supratimą, palaikymą mobinguotam generolui Pociui ir norai seaiškinti iš kurių, kas įvyko. Nebuvo jokių koordinacijų, nereikėjo tartis, kai būna, žinote, mes tam pasitarėm, kaip darysim, kaip elgsimės vienoje kitoje situacijoje. Tiesiog tai buvo spontaniškai ir parodė, kad tikrai visiems tai rūpi. Na, nereikėtų, sakau, ta komisija iš tikrųjų matyt buvo tik tai teorinė viltis, tą visi mes puikiai matėme, kada valdantieji pradėjo tą transliuoti, kad čia nieko nebus, bet bandymas vis tiek jisai buvo reikalingas, klausimai yra suformuoti, tuos klausimus reikės anksčiau ir vėliau atsakyti. Aš tikrai tikiuosi, kad visgi, na, turiu mažą viltį, kad mes vis dar esame tą teisinę valstybę su savo įdom problemom, bet kad tikrai dar žmogus gali šitoje valstybėje bandyti surasti teisybę. Kol kas dar tikiu, bet tos vilties kiekvieną dieną vis mažėja. Ačiū Jums labai už kad skiriat laiko ir viso gero. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Na va, taip. Taip, aš tai, va, tas visas mušimasis purvo, va, toksai, jisai ir palieka, va, tokiais būdais nelieka už ką balsuoti. Dėl to jie ir galvoja, kad jie, o kas čia lygiosiom pasakė, kad jie lygiosiom išeis, fotofinišas, tai yra užteks kelius balsus pasiskaičiuoti. Kubilius, ne? Nes, nu, čia jau yra, bet tai yra simptomatiška ir nu, taip, jie į tą veda. Jie tai prošiasi puikiai. Tai, ir tas kompromitavimas, pavyzdžiui, kaip jiems pavyko su Skvernelio partijai, kaip nuvaryti ir paaiškinti net tai protesto auditorijai, kuri lygtai ir laikė, kaip paaiškinti, kad ne, čia konservatorius. O ir atskirti visiškai nuo bet kokio galimybės kažkur tai kalbėti. Ir čia tik tai, va dabar mes imam suprasti, kad visas tas, ir mes transliavom, klausykit, nu va žiūrėkit, jie tikrai yra priedėlis prie konservatorių. Nu, ir... Bet tai, ką kalbėjote, kad tas jėgų telkimas būsimėm rinkimam ir taip toliau, tai ir šiandien Seimo plenariniam posėdį vienas iš klausimų buvo labai akivaizdus, kai staiga nubalsuota buvo už Šaulių sąjungos įstatymo naują redakciją.